augiasi, kiti pyksta. Aš manau, kad iš tiesų būtų žymiai geriau, jeigu tiem žmonėm, kurie sergdami depresiją išsikrauna, kitus, sakysim, juodindami ir dar kažką. Galbūt būtų geriau, kad jie rašytų ne apie tuos, kurių nekenčia visokias nesąmonės. Ir, betgi jie turi savo žmonių, kuriuos jie myli, kurie jiems patinka. Tai kuo geriau rašo pagirimus ir žodžius savo tiem favoritams ir būtų kažkaip Lietuvoje ir šviesiau ir gražiau gyventi.